tai, kad kairiai pusėje, va, taip apsuktų ratelį prie to raudono tokio. Žiūrėkit, o čia užtenka man, ar į tem daugiau reikia? Gerai, gerai, užtenka. Užtenka. Jum gerai? Nu, sraigto!
dabar galima plauti. Ne, jo, gerai. Gerai. Gražu. Gražu. Bet aš nieko nesusgaužiau, kur esu. Labai gerai gaudaisi. Aha, a viršui nevelgi. Прошу. Ну, я. Ну, там стоит. Грибы засунуть.